sotūs ir laimingi. Sveiki, čia laida Sotus ir laimingi, prie mikrofono Justina Gedgaudaitė. Visuomet yra labai smagu valgyti desertus, bet kartais yra visai smagu apie juos ir pasikalbėti. Tai tokia, manau, kad šiandien pavarvinsim seilę ir pakalbėsim apie desertus ir apie verslą, kurį galima sukurti būtent iš tokių saldžių malonumą keliančių maisto dalykėlių. Tai apie viską pakalbėsime su deserto klubo įkūrėja Asta Petrus. Labas, Asta. Labas, Justina. Tai tu esi, labai žinai, gerai skamba, desertų klubas. Toksai klubas tarsi asociuojasi su bendruomenė, su vieta, kur žmonės galbūt mėgujasi desertais. Tai papasako, kokia yra ta tavo veikla ir ar ten žmonės kažkaip susirenka pavalgyti desertų? Aš desertų klubą įvardinu turbūt viešai smalsių ragautojų klubu. Tai vadinasi, žmonės tenais nori ragauti, ragauja ir tai daro smalsiai. Tai formatų turbūt pas mus ragavimo yra įvairių, yra ir desertų prenumeratos mėnesinis formatas, ir kepyklą vat atsitarėme, turime renginių įvairių degustacijų ir to, man atrodo, vat smalsus ragavimas yra tas dalykas, kas jungia, pritraukia turbūt tuos žmonės, kuriems norisi tą daryti. Iš tikrųjų, aš esu tave kalbinus savo laidoje prieš kokius, nežinau, gal metus, gal šiek tiek daugiau. Kalbinau tave ir tavo sesę, nes jūs abi rašėte, o gal dar rašote tinklaraštį Feed My Sister. Tai prašau, papasako, kaip su tuo tinklaraščiu dabar yra viskas. Ar jau jį metei ir pradėjai naują veiklą? Jisai turbūt, desertų klubas atsirado po Feed My Sister. Iš pradžių kaip nauja idėja, naujas produktas, paslauga, ir paskui supratau, kad tas Feed My Sister etapas baigėsi ir liko tuomet keitėsi į desertų klubą. Kaip, ar buvo tau sudėtinga tarsi užbaigti vieną tokį, sakyčiau, sėkmingą projektą, nes tavo tinklaraštis, nu, tikrai buvo toksai gana skaitomas, manau, Lietuvoje žinomas. Ar nebuvo liūdna šiek tiek, kad vat, pasibaigė vienas dalykas ir kažkaip atsisveikinti reikia? Na, čia natūralus turbūt labai procesas, kuris turi pradžią ir pabaigą. Tai tiesiog jinai atėjo ir kažkaip labai be didelių emocijų taškas padėtas ar kablelis ir naujas etapas atidarytas, kuriuo aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi, man jisai labai yra įdomus. Ir man labai patinka tinklaraštis, žinai, tu taip rašai, kažką komunikuoji, žinai, bet nėra to tokio kažkokio apčiuopimo labai rezultato. Tai vat su desertų klubu yra realus produktas, realus žmonės, realus kontaktas, tokio daug daugiau gyvumo turbūt ir ryšio nuo to vat gyvo su žmonėmis. Tai tam neužtekdavo komentarų, laikų ir ten sakiau šitų dalykų. Nežinau, vat gruodžio pabaigoje mes kaip tik pradžioje darėme pirmą renginį skirtą tik tai klubo nariams. Ir aš žinau jų vardus, pavardes, adresus, bet nežinau žmonių, aš sutikus gatvį jų nepažinčiau. Tai man norisi pažinti žmogų, kuris yra kitoje pusėje, kuris yra vat ragautojas, kuris gauna kažką tai iš mūsų. Tai man tas vat, nu, vat ryšys, jisai svarbus. Svarbus kaip kūrėjai turbūt ir iš ankstesnių darbų pas mane irgi visą laiką būdavo, kad jeigu tu kuri produktą ar paslaugą, nu, tu turi gerai labai suprasti, apie ką yra tas žmogus, kuriam tu kuri tai. Tu turi kurti, aišku, iš savęs, ar ne, bet suprasti ir tą kitą pusę, kokie ten yra poreikiai, kuo ypatingas tas žmogus, ką jisai nori, nu, ta prasme, pažinti jį, jausti jį. Aš norėjau tavęs iš tikrųjų paklausti, ar tau yra svarbu tų žmonių, tarkim, na, kurie perka tavo produktus, nuomonė ir norai, ar tu visgi bandai padaryti kažką tokio, ką jie paragaudo, nes visgi minėjai, kad tai yra ragautojai, ar ne, tokia bendruomenė ir klubas, ir tarsi, ar tu, žinai, atsižvelgi tai, ko jie nori ir tą pagamini, ar pati pasiūlai pagamini ir tada žiūri jų reakcijas, kas tavo yra, žinai, svarbiau? Dvi pusės pas mane yra. Tarkim, žmogus užsisakęs mėnesinę desertų prenumeratą, desertų nesirenka. Jis nežino net, kas bus dėžutė, ir tai gavęs, atidaręs, pamato. Tai to pasitikėjimo yra daug, bet iš kitos pusės aš reguliariai klausiu ir tai, kas jiem patinka, bet ir tai, kas jiem nepatinka. Ir nebūtinai tas yra malonu, grįžtamasis ryšys, kas nepatinka, bet jis yra nu, be galo naudingas man pačiai ir organizacijai, ir komandai mūsų. Tai man toksai vat, yra ir pasitikėjimas, bet ir svarbu grįžtamasis ryšys be abejo, nes jisai padeda aukti.
Tai tu, kaip ir paminėjai, kad tau yra svarbu visgi matyti tuos žmonės, juos asmeniškai pažinti ir taip toliau. Tai ar manai, kad jeigu tu, tarkim, plėstum savo verslą ir jis būtų kažkoks, nežinau, ar tai tarptautinis, ar galbūt visoje Lietuvoje ir taip toliau, na, tada jau išnyktų ta, žinai, galimybė pažinti kiekvieną, ar tu manai, kad nenori visgi kažkokios didžiulio verslo ir tokios plėtros milžiniškos, tarkim, kur, na, žinai, kiek tau yra svarbus tas ryšys asmeninis labai su kiekvienu žmogum ir kiek tu, ar tu galėtum jį paukoti vardant, tarkim, verslo kažkokios gerovės? Kad aš visus pažinsiu, tai faktas, kad nepažinsiu. Ir turbūt net nėra tokio tikslo, daugiau yra, nes žinai kaip yra, tie žmonės, kurie yra klube, jie vis tiek turi kažkokią tai bendrą vardiklį, kažkas juos sieja tarpusavį. Ir man turbūt svarbiausia yra suprasti, kas tai yra, vat kas yra tas dalykas, kas juos sieja ir kaip tai siejasi su desertų klubu. Tai vat man turbūt tas yra svarbiausia. Kalbant dar apskritai apie bendruomenės, kaip manai, kiek sėkmės verslui gali atnešti būtent bendruomenės kūrimas ir turėjimas jos ir jos galbūt pažinojimas? Nu, matai, man tai toksai trendas, tipo, kurkim dabar bendruomenės ir ten yra knygų prirašyta, esu net vienas skaičius apie bendruomenių kūrimą, bet man atrodo, kad jeigu ta bendruomenė yra natūraliai iš gyvenimo ir jinai yra tikra, tada taip, jinai padeda. Bet jeigu jinai tokia yra, nu nežinau, pritemta, išspausta, nu tai aišku, kad ne. Tai man atrodo, kad jeigu tam verslui į kaip pasakyt, natūraliai jo gyvenime atsiranda tai tada taip, kaip ir visi kiti dalykai. Mes, žinai, dar prieš laidą truputėlį su tavim užsiminėm, aš tavęs paklausiau, ar kažkaip natūraliai pasakiau, žinai, nu tai Asta dabar turbūt gyveni savo svajonėje, žinai, turi verslą, mėgsti pati desertus, tai kitiems suteiki tą malonumą ir tu kažkaip sakai, bet žinai, kodėl visi galvoja, kad tai yra mano svajonė, tai prašau, papasakok, ar visgi tai yra tas svajonių verslas tavo, tu ar tu gyveni savo svajonėje? Na, aš įkūriau turbūt įmonę ir į patalpas su komanda mes jiem prieš 4 mėnesius, tai labai dar šviežia, žinai, dalykas yra. Bet man atrodo, kad maistas pas mane yra, nu, tikrai užima labai tokią svarbią gyvenimo dalį ir vat, būnant tame lauke, nu, aš jame galiu būti daug. Man patinka jame būti, nagrinėti, tyrinėti, kalbėtis apie tai. Ir turbūt desertai yra viso to dalis. Tai man kažkaip patinka, kad aš nebeliko kitų, turbūt, temų, kitų sričių. Ir aš esu savo įdomiausioj temai. Tai man atrodo labai smagu, nes gali eiti gylį, gali mokytis, gali, nežinau, toksai apsibrėžimas kažkoks gaunasi, kad vat, ta tema yra tavo pagrindinė tema. Tai pati šiaip, aš kiek žinau, tu esi tokia, kaip sakyčiau, nežinau, restoranų galbūt mėgėja, ar ne, vis tiek mėgsti nueiti kažkur pavalgyti ir taip toliau. Tai kaip dažnai tau tenka eiti į kitas desertinės, ar galbūt ragauti kitų šefų kurtus desertus, nes pati turbūt, nežinau, kiekvieną dieną, jeigu gamini desertus, tenka prisivalgyti jų, ar dar norisi kažką kitko ragauti ir kitur eiti? Visada norisi ragauti. Visada norisi ragauti, man yra įdomu, aš mėgstu eiti į restoranus ir darau tą reguliariai. Nežinau, man tik tai vienintelio dalyko kažkaip nesinori, vat, man ir iš ankstesnių darbų, man nesinori labai žvalgytis į tai, ką daro kiti. Nes bėgi nukopijuoti netyčia? Netyčia, ta prasme, pasąmoningai pamatai ir paskui žiūri, kad tau atsikartoja kažkas ten, ką tu ten matėjai, žinai, spalvą, formą, dar kažką. Tai aš kažkaip turbūt labiau remiuosi į save, mažiau seku, kas daro labai labai panašius dalykus. O restoranuose, man atrodo, desertą visą laiką, nu, ta prasme, mano vakarienė, bet deserto tai ne vakarienė. Geras požiūris. Tai sakai, stengiasi kurti pati iš savęs, tarsi, ar ne? Kaip tai yra realiai įmanoma, kai tu darai, žinai, kiekvieną kartą nori kažkaip save nustebinti, vis tiek ieškai to įkvėpimo kažkur. Taip. Ar įmanoma tik iš savęs ten susapnuoti kažką, nežinau? Matai, kai daug esi pragaminęs, esu ir mokiusius, ir kursus įvairius ir panašiai, tu vis tiek per daug metų susirinki tam tikrą bazę, ar ne? Arba žinias, arba receptus. Ir tada kitas dar dalykas, kai supranti, kas su kuo žaidžia, veikia, pačius principus, tada tu gali eksperimentuoti, bet jau improvizuoti. Tai...
Tai man labai, žinai, anksčiau patikdavo, tipo, kur ieškai įkvėpimo? Gamtoje. Nu, bet žmogus irgi yra gamtos dalis, ar ne? Mm-hmm. Tai man atrodo, kad man patinka įsikvėpti iš savo vidaus ir labai fainai, nes yra ir vat, iš žmonių, kurie ragauja patvirtinimas, kas vat, visiškai toksai, nežinau, nuo nulio sukurti dalykai ir jie nu, labai gerą grįžtamą ryšį turi. Tai ryšį. Ryšį? Taip, taip ryšį. Tai kalbant dar apskritai apie desertus, ar tu galėtum galbūt įvardinti tai, iš ko visgi turėtų susidėti tas galbūt, nežinau, skanus ar kokybiškas uh-huh. desertas, žinai, vėlgi, kas tas skonis, kas ta kokybė, bet žinai, į ką galbūt tu gamindama labiausiai atkreipi dėmesį? Daug dalykų iš tikrųjų atkreipi dėmesį ir tai vėlgi, aš pirmą gaminu, ragauju ir panašiai ir paskui, kai man reikėjo kažkokiam pokalbį ruoštis, aš pradėjau galvoti, iš ko susideda. Uh-huh. Ir tada vat atbulinė tvarka, aš išskyriau tokius kriterijus, kurie pas mane yra, bet jie yra, nu, ne tai, kad aš padarau desertą, tada pasiemu lapą ir ten čekinu ar eina to, tai kriterijai. Pliusiukus dėlioju. Ja, ja. Tai man atrodo, su desertais labai svarbu yra subalansuotas saldumas, tam, kad uh-huh. jaustųsi skirtingi skonio elementai, nes dažnai desertai būna per saldus. Ir nu, tas yra, nu, ta prasme, jisai turi būti saldus, kad būtų desertas, bet jisai neturi būti per saldus. Aš žinai, dar į tą saldumą, gal norėčiau tavęs paklausti, vis tiek tu kasdien susiduri, žinai, su mm-hmm. saldumynais, kaip tave veikia ar neveikia, nežinau, ta tendencija, kad, na, mažinkim cukrų, taip. Tarsi nevalgykim saldumynų, tai yra sveikiau galbūt jų išvengti, ar tave tai kažkaip veikia, kad darai kažkokią nuodėmę skatindama žmonės valgyti desertus? Ne, aš kai dirbau su alkoholiu, tai tada galvodavau, kad jau tai kažkokia, nu ne nuodėmė, bet tokia, nu kažkoks būdavo, kirbėdavo. Su desertais, žinai kaip yra, aš žinau, kad visą laiką bus žmonių, kurie norės saldumynų mhm. ir aš jiems galiu duoti gerą saldumyną. Tai, man atrodo, su bet kokiu turbūt maistu ir šiaip gyvenime kitais dalykais, tas svarbiausias turbūt esminis dalykas yra saikas. Mhm. Tai bet ko valgant labai labai daug, nu nebus gerai. Tai aš manau, kad taip, desertas nėra, mes galim išgyventi be deserto, ar ne? Nu, fiziškai. Bet emociškai ir tokio malonumo, pasilepinimo jisai turi savyje, neša. Mhm. Tai man kažkaip atrodo, kad tai yra gera alternatyva, nes rinka yra didelė, joje yra visko ir kažkaip, žinai, gali ten baksnuot pirštu į ten tuos tortus su 1000 ingredientų, kur netelpant etiketės, bet gali gal padaryti kažką tai, kas yra su 5 ingredientais ir duot žmonėm pasirinkimą. Tai aš vat rinkuosi šitą kelią. Tai tu nori tiesiog tarsi žmonėm duoti tą mažiau, bet galbūt kokybiškiau, taip. Ar ne, negu ten kurva to cukraus beprotiško. Taip, taip, taip. Gerai, tai tada grįžkim prie to visgi deserto, ar ne? Okay. Sakai, saldumo balansas svarbu, jo. Kas toliau? Tada labai svarbu yra kokybiški ingredientai. Mhm. Jeigu tu nori geros kokybės deserto, nu, natūralu, turi turėti kokybiškus ingredientus, tada man turbūt svarbu yra natūralumas ir grinumas. Mhm. Nu, kad aš suprašiau, ką aš valgau. Mhm. Jeigu yra kažkokia, nežinau, vat, kaip tik darėm tartaletę su spanguolėmis ir tu ragauji kandį, ten yra ir tartaletė, ir kremas ant viršaus, ir tu jauti tą spanguolę. Ta prasme, atpažįsti net tą kartumą šiek tiek, kur jinai turi. Ir man tas vat, grinumas, natūralumas, jisai nu, norisi, kad jisai būtų. Kas dar dabar galvoju? Nebeprisimenu kitų savo, nepasikartojau kriterijų. Lapelio to nepasėmė, kur pliusiukas Tai kalbant būtent apie tuos, kaip tu sakyti, tą grinumą, ar ne? Tai koks yra tavo požiūris į tuos tokius labai, nežinau, kaip čia pavadinti, pretenzingus galbūt desertus, kur ten, žinai, kažkokie ten morengo puta, ten kraštelis, ta. Nu, tokie, žinai, neva restoraniniai taip. Desertai. Bet ar tu jos kažkaip jos neigiamai žiūri, jeigu tu negali pasakyti, iš ko, žinai, susideda paragavus? Nėra, žinai, nėra turbūt vienos taisyklės. Man patinka įvairovė. Ir vat su desertais irgi patinka įvairovė. Ir vienu kartu gali būti 5 ingredientai ir labai geras, tarkim, nežinau, brownies, mhm. ne, su geru kokybišku šokoladu. Iš kitos pusės gali būti, nežinau, labai sudėtingas 7 sluoksnių ten desertas, bet jisai irgi yra nuostabus, ar ne? Bet jie yra skirtingi ir jie neturėtų eiti pagal kažkokį vieną šabloną.
Tai man patinka įvairovė. Ir su desertų klubu vienas iš va, to ragavimo elementų, kad turėtum ką ragauti, turi būti įvairu. Tai va, mes kiekvieną mėnesį atiduodame 3 desertus skirtingus. Ir per metus mes paragavome 35 skirtingus desertus. Tai skamba dar taip, nėra kad labai daug, kaip per metus. Taip. Tai apskritai čia gal, nežinau, klausyti, apskritai suprato, žinai, kas yra ta desertų prenumerata, nes tai yra toksai būdas, kai tu užsisakai, tu su kiekvieną mėnesį ar ten kas kažkiek laiko gauni kažkokią desertų pakuotę, tarsi staikmenėlę tokią, nežinau, kaip čia įvardinti. Tai ar tu manai, kad tas, na, Lietuvoje, kiek tu pati jauti, kad ta apskritai maisto prenumerata yra populiari, ar ir kaip žmonės į tai žiūri tą tokį, na, nežinomybę, ką jie gaus, ar ne, kitą dieną? Kadangi yra turbūt jau klube narių ir jie skleidžia tą žinią, dalinasi ir nu, per juos ateina kiti žmonės, nes aš nereklamuoju desertų klubo prenumeratos, nes ta paslauga jinai pakankamai yra nauja ir tokia, nu, ne iš pat pradžių suprasi, ar tau to reikia ar nereikia. Tai kažkaip manau, kad poreikis jai tikrai yra ir jinai auks ir dabar auga. Tai toksai jie pasirašo tokiam žaidimui, kad jie žais ragavimo tokį žaidimą. Tokia tarsi pramoga iš dalies. Taip, smalsumo patenkinimas, netikėtumas, tas nustebimas ir laukimas turbūt dar. Nu, nes tu lauki, tu žinai, kad bus kažkas tai ir nežinai kas, ragausi ir galėsi aptarti, nes yra kas ragauja kartu, yra kas kolektyvose ragauja ir žodžiu, ten balsuoja, renka, kas geriausias ir panašiai. Bet kiek ta prenumerata yra galbūt prabangos reikalas? Ar tu jauti, kad, na, nežinau, tai galbūt nėra kiekvienam žmogui prieinama? Ar tai yra labiau, na, tavo pasirinkimo reikalas? Tau, jeigu įdomu, tu užsisakai, nežinau, kokie galbūt yra tavo tie klientai? Buvo, kas išeina, nu, baigės prenumerata, išeina, tada po mėnesio sako, aš galiu gyventi ant be kažkokios kitos dalyko, ten prenumeratos ar kažko kito, bet be šitos prenumeratos negaliu, aš noriu šito turėti. Tai turbūt apie prioritetus šiek kiekvieno žmogus jau gyvenime. Tu dar taip pat pokalbio, jeigu jau užsiminėjai apie savo komandą, ar ne? Kadangi, kaip minėjai, turi verslą tik kokius 4 mėnesius, ar ne? Tai kokia dydžio yra tavo komanda dabar? Mes dabar esam 4. Ir ar tu ketini kažkokią plėtrą, nežinau, kažkokią ateitie turbūt turi, ar ne, planą, kaip gal gali pasidalinti? Žinai, aš kai išnomavau patalpas, tai supratau, kad ten bus veiklos ir bus didelė komanda ir natūraliai auksime ir vystysimės. Tai dabar mes pilnai išnaudojam savo turimą laiką, tai, bet iš kitos pusės nėra taip lengva turbūt rasti savus žmonės, kurie tiktų į komandą. Tai čia turbūt pagrindinis yra iššūkis atrasti tos žmonės, kurie galėtų būti komandos nariais. Čia vėl prisiminam tą ne kiekybės, bet kokybės, ar ne, principą. Taip. Apskritai, iš kur pas tave galbūt ta drąsa eiti į tokį maisto verslą, kur yra daug konkurencijos, nes tu realiai konkuruoja ir su įvairiom kepiklėlėm, kavinėm, žinai, žmogus gali nueiti į prekybos centrą nusipirkti kažkokį pyragiuką padarytą. Tai kaip tu iš vis, žinai, nusprendi, kad aš darysiu, manau, kad yra žmonių, kuriem bus įdomu, ir kaip tu, žinai, žengiai tą žingsnį, kad, nu, konkuruosi, žodžiu, visus ir žmonės ateis pas tave. Tai iš kur ta drąsa? Aš turbūt, nu, vat, net neturėjau to klausimo tokio, ar reikia? Ar reikia, ar ateis. Aš jaučiu, kad jie ateina ir jaučiu didelį palaikymą. Ir per ilgus metus maistui būnant mano hobiu, daug ragaujant, aš suprantu, kad mano skonis yra pakankamai išlavintas. Aš gebu atskirti tokius subtelius, nedidelius skirtumus skonyje. Ir ko gero, kad suprantu, kaip galima ir įmanoma sukurti gerą skonį, ypatingą skonį desertuose. Nu, ir turbūt maiste taip pat. Ir žmonės tą vertina. Jie nori to deserto, kuris yra desertų klube. O ar tu save laikai, nežinau, šefė, konditerė? Nežinau, iš tikrųjų. Nežinau, aš save įvardin šefė, tai tikrai ne. Nu, aš turbūt konditerę galėčiau vadintis, bet turbūt aš irgi jie nesu, nežinau. Aš esu desertų žmogus. Noriu sakyti, gal desertų ekspertė, žinai, nes ragauji ir taip toliau, bet čia vėlgi sunku galbūt yra save taip, žinai, girti, dažnai, ar ne, bet tu tikrai
aš manau, kad galėtum vadintis desertų ir ekspertė tokia. Nu, man tas ekspertas toks, kaip, nežinau, politikos koks ekspertas. tai rimtas dalykas yra tie desertai. Tai nežinau, mūsų laida kaip ir prabėgo, bet gal dar pabaigai turi kažką pasakyti, ką žmonės apskritai galbūt galėtų žinoti daugiau apie saldumynų tą pasaulį, desertus, arba galbūt kažkokia, žinai, tendencija, tu matai, nežinau, ko norėtų dar pasidalinti. Aš turbūt per savo patirtį ar tai, ką matau per klubą, noriu, kad kaip bebūtų keista, tai aš nuo žmogaus, kuris valgė viską, kas saldu, šiandienai negaliu suvalgyti daug desertų, turiu ribą, kiek galiu suvalgyti. Ir suprantu, kad ragaujant kokybiškus, šviežius, natūralius desertus, atsiranda išrankumas, lavėjas, skonis, tu nebenori bet kokio saldu. Mhm. Tu renkiesi, tu pasidarai toksai priekabesnis ir galvoji, kas atsidurs lėkštėje prieš tave ir taps tavimi. Tai man kažkaip va, tas desertų klubo poveikis, toks ilgalaikis ir teigiamas, man jisai labai patinka. Tai gal ir palinkėkim tada klausytėms tos edukacijos ir visose srityse, žinai, desertų taip pat. Tai aš labai noriu padėkoti pašnekovei, kuri yra desertų klubo įkūrėja ir dabar norėčiau tave pavadinti ir desertų ekspertę. Asta Petrus, tai ačiū labai tau, kad atvykai ir pasidalinai savo mintimis. Aš priminsiu, kad čia buvo laida Sotus ir laimingi ir aš Justina Gedgaudaitė. Iki. Sotus ir laimingi.